Pasvalyje lankėsi finansų ministrė Ingrida Šimonytė. Ministrė kartu su Seimo nariu Antanu Matulu ir savivaldybės vadovais apžiūrėjo renovuojamą Pasvalio sporto mokyklą, susipažino su vykdomos renovacijos darbais, stebėjo, kaip treniruojasi jaunieji boksininkai, futbolininkai bei rankininkai. Ministrė apžiūrėjo būsimą vandens pramogų ir sporto kompleksą, sporto salę, kuri po rekonstrukcijos virs 1000 vietų turinčią sporto areną. Apžiūrėtos modernios naujojo priestato patalpos, kuriuose stovi treniruokliai, įrengti bėgimo takeliai bei bokso ringas. Kalbėdama su sporto mokyklos direktore Eugenija Butrimienė, ministrė pasidžiaugė, kad sporto mokykloje verda gyvenimas ir yra daug sportuojančio jaunimo. Vėliau savivaldybės administracijos didžiojoje salėje vyko ministrės susitikimas su Pasvalio rajono gyventojais, verslininkais, valstybinės mokesčių inspekcijos, sodros, policijos, biudžetinių įstaigų bei žiniasklaidos atstovais. Nėra pateikiama jokių alternatyvų, ta prasme, o ką reikėjo daryti, kad Lietuva būtų neprasvolinta, išlaidą sumažinti 30% vis dėlto 8 metais, ar mokesčius gal tiek pat padidinti, kad nebūtų reikėję skolintis. Tai be jokios abejonės skola yra lūkestis, todėl kad kada valstybės skola didėja, na, tai vis tiek yra tokia, šiokia tokia girnapusė, kuri neleidžia taip sparčiai atsigauti ūkiui, kaip jis galėtų atsigauti, jeigu skolos nebūtų. Na, paimkim tos pačius estus klasikinius pavyzdžius, žmonės, kurie sukaupė rezervus, turėjo 7% skolą prieš krizę ir tokią pačią skolą praktiškai turi šiandien, todėl kad tiek, kiek jiem reikėjo amortizuoti sunkmečio pasekmes, tiek, kiek reikėjo finansuoti netitikimą tarp pajamų ir išlaidų, tam buvo galima panaudoti santaupas. Mes šitos prabangos neturėjome. Vadinasi, tas skolos prieaugis yra tarsi natūralus dalykas, bet kita vertus spjauti jį, nesirūpinti, jo galvoti, kad skola gali aukti, bet kiek taip pat negali, nes tai, kas vyksta aplinkui, tai, kas vyksta Airijoje, Graikijoje, Ispanijoje, tikrai negali mums suteikti kažkokio tai ramumo, mes negalime tikėtis, kad jeigu mums iki šiol pavyko kažkokiu būdu skolintis ir jau paskutiniu metu pakankamai neblogomis sąlygomis, tai mums pavyksta daryti ir ateityje, jeigu mes čia leisim savo kažkokią tai prabangą atsipalaidavimą. Žinoma, yra dalykų, kurie neramina, todėl kad vis dėlto pasaulis nėra dabar nei stabilus, nei ar kito, kad būtų stabilus ir ta, kiek tęsis eksporto augimas, kiek turės ilgai įmonės užsakymų, kiek auks, kiek tas, kaip greitai persituosi namų ūkius į didesnės algas ir į didesnį vartojimą. Ministrė minėjo, kad atlikus visuomenės apklausą paaiškėjo, jog daugelis žmonių įsitikinę, kad didžiąją dalį valstybės biudžeto lėšų suvalgo valdininkų atlyginimai ir krašto apsauga. Tačiau iš tiesų 70% šalies biudžeto atitenka trims sritims – socialiniai apsaugai, švietimui ir sveikatos apsaugai. Susitikimo metu ministrė atsakė į gyventojų pateiktus klausimus apie daugiabučių namų renovaciją, akcizo, nekilnojamojo turto mokesčius ir į kitus rajono gyventojams aktualius klausimus. Nu, aš tikiuosi, kad pasaulys, kad nors nebebus probleminė teritorija, bet tikrai niekas nekeitė dabartinio priskirimo, nes mes prarastumėm bet kokią galimybę pamatuoti, ar kažkas įvyko gero ar neįvyko, jeigu staiga imtumėm ir persigalvotumėm, kad kažkokios kitos teritorijos yra probleminės ir tuomet prarastumėm kažkokį tai laiko tasą. Tai tuo požiūriu, čia su tais visais popierių dalykais tikrai reikia nu, negaliu pasakyti, tai visiškai susitaikyti, jeigu yra konstruktyvios pastabos, tai be jokios abejonės ir mes kaip jau kuruojantis tą visą popierinį darbą esam pasirengę į tai žiūrėti, bet vis dėlto Europos Sąjungos mokesčių mokėtojai duodami pinigus dykai, na, kaip dotacija, tai paprastai nori gana daug žinoti, kaip iš tikrųjų tie pinigai yra išleidžiami, kaip atlikti viešieji pirkimai, kaip išlaikytos procedūros, dėl to tas galbūt užima laiko, bet aš pritarčiau merui turbūt, kad ypatingai tais kitais atvejais, kad jeigu net ir prie dotacijos yra problemų susitarti iš viso imtis sprendimų toj srity, tai kada kažkas negali net tikėtis tokios dotacijos, o turi savarankiškai priimti sprendimą, tai tada tą sprendimą priimti būna gana sudėtinga, patik vienu gana senam daugia būti ir tikrai žinau, kad tai atrodo. Pasak ministrės, Europos Sąjungo duodama paramos pinigus dėl daugiabučių renovacijos nori aiškiai ir tiksliai žinoti, kam jie bus panaudoti. Sunkiausia, jog ir gavus paramą, nelengva pasiekti bendrą susitarimą tarp pačių namų gyventojų. Žmonės, kurie gyvena renovuotose namuose, jau įsitikino renovacijos naudingumu. Tai įrodo dvigubai ar trigubai mažesnės sąskaitos už šildymą ir žymiai išaugusi pati būsto vertė.
Diskusijos metu buvo kalbėta ir apie kasos aparatus turguose. Pasak ministrės, sąžiningi verslininkai dėl kasos aparatų nepatirs nei didesnių nepatogumų, nei išlaidų. Vienas dalykas yra be abejo apyvartų fiksavimo, kas yra galbūt labai didelė problema dideliuose miestuose. Ir galbūt mažesnė problema periferijoje, ypatingai, kai tai yra atstumai toliau nuo Lenkijos sienos. Bet kita vertus yra kitas momentas, kuris vadinasi vartotojo teisės ir kur dabartinė sistema, kada reikia prašyti dokumento iš pardavėjo kaip malonės, na, tos vartotojo teisės užtikrina gana ribotai. Tai todėl tas sprendimas dėl prekybos maisto produktai su kasos aparatais tada, kada tai nėra lauko sąlygos, be jokios abejonės, jisai buvo priimtas. Kita vertus, na, kalbant apie tas išlaidas, lygiai taip pat vyriausybė yra priimusi sprendimą, kad įsigyjant kasos aparatus, tos išlaidos galės būti kompensuotas. Tai turint mintį, kad mes kalbame apie žmonės, kurie prekiauja su verslo liudijimais ir nežinau, kaip yra pasvalybė, įsivaizduoju, kad verslo liudijimo kaina yra ko gero simbolinė, negu kad labai... Bet iš esmės, jeigu metams yra 120 litų mokestis, tai paskaičiuokit, tai yra 10 litų pajamų mokesčio kiekvienam mėnesiui. Tai žmogus, kuris dirba už minimalią algą, jisai sumoka kelis kartus daugiau pajamų mokesčio, nors jisai dirba tik už minimalią algą. Tai šitoje vietoje aš sakyčiau, kad tikrai šiandien jau galioja tvarka, kuri galioja jau labai daug metų, kad tas, kas turi verslo liudijimą, turi tvarkyti pajamų apskaitą, turi pildyti žurnalą, turi įrašinėti pardavimo ir įsigijimo dokumentus ir taip toliau ir panašiai. Tai turint kasos aparatą, iš tikrųjų, tas techninis darbas yra gerokai paprastesnis. Tai yra tiesiog išmušama zeta paskaita, įklijuojama į žurnalą ir visas biznis dienos. Tai taip, kai kasos aparato įsigijimo išlaidos yra kompensuojamos, tiesą sakant, nelabai žinau, kur čia yra tokia didelė problema. Pasak ministrės, tą pačią diskusiją dėl kasos aparatų jį jau yra turėjusi prieš dešimtmetį, kai jie buvo siūlomi įrengti mikroautobusuose. Po susitikimo ir diskusijų su pasvaliečiais, ministrė kartu su Seimo nariu Antanu Matulu ir savivaldybės vadovais apsilankė Pasvalio rajono policijos komisariete. Ministrė taip pat aplankė akcinę bendrovę Pieno žvaigždės filialą Pasvalio sūrinę bei uždarąją akcinę bendrovę Kurana. Pasvalio krašto muziejuje surengta praktinė konferencija apie visuomenės sveikatos priežiūrą savivaldybėse buvo skirta Panevėžio regiono visuomenės sveikatos priežiūros aktualijoms. Konferencijoje pranešimą skaičiusi Renata Nevulytė, laikinai einanti Pasvalio visuomenės sveikatos biuro direktorės pareigas, pasidžiaugė, jog Pasvalio visuomenės sveikatos biuras Panevėžio regione įsikūrė pats pirmasis. Jie akcentavo, jog būtinybę gyventi sveikai supranta vis daugiau rajono žmonių. Užtenka pamatyti biuro organizuojamus renginius, ypač kaimuose, kur suplūsta minios žmonių. Didelį darbą propaguojant sveiką gyvenimo būdą nuveikia kaimo bendruomenės, todėl dėmesys žmogaus sveikatai tampa nebe toks formalus. Lietuvoje iš viso veikia 34 visuomenės sveikatos biurai. 9 savivaldybės yra sudariusios sutartis su kaimininiuose rajonuose esančiais biurais. Visuomenės sveikatos biurus finansuoja sveikatos apsaugos ministerija ir pačios savivaldybės. Didelės investicijos į visuomenės sveikatos biurų infrastruktūros plėtrą ateina iš ES struktūrinių fondų. Pasvalio visuomenės sveikatos biuras per metus organizuoja virš 100 renginių, 2 daugiau negu Panevėžio miesto biuras, nors pagal dalyvių skaičių nuo didmiesčio atsiliekama. Pasvalio biuro renginiuose pernai apsilankė virš 4000 rajono gyventojų. Biuro specialistai patys lankosi vaikų darželiuose, mokyklose, kultūros namuose, bendruomenių šventėse. Tradiciniais renginiais tapo diena be automobilio, praktiniai mankštos užsiėmimai, gyvybės dienai skirti renginiai, skubios pagalbos mokymai, sveikos gyvensenos populiarinimo akcijos, sporto renginys Asterikso ir Obelikso olimpinės žaidynės, susitikimai su žolininkais bei liaudis medicinos ekspertais. Šiemet profilaktiškai buvo patikrinti 926 mokinių dantys ir paaiškėjo, kad iš jų visiškai sveikus dantys turi tik 108 vaikai. Pagal statistinius duomenis sergamumas piktybiniais navikais Pasvalio rajone yra pats mažiausias visame Panevėžio regione.
Analizuojant ugdymo įstaigų higieninę būklę pastebima, jog ne visose yra gera situacija. Panevėžio regiono vaikų darželiuose ne visur įrengta smėlio dėžių apsauga. Kai kur higieninių reikalavimų netitinka žaidimų stalai, kėdės, lovos, nustatyta sienų, lubų bei grindų defektų. Kai kurių mokyklų sporto salėms reikalingas remontas, ne visose klasėse pakankamas apšvietimas, kai kur ergonominių reikalavimų netitinka stalai ir kėdės. Pasaulinė sveikatos organizacija Visuomenės sveikatos biuro atsiradimą Lietuvoje vertina kaip vieną pažangiausių struktūrų iš visų ES valstybių. Tačiau šių biurų darbas dar nėra toks, kokio norėtų visuomenė. Konferencijos pabaigoje ją apibendrino ir dalyviams padėkojo Pasvalio rajono savivaldybės gydytoja Dalia Vasiliūnienė. Pastaruoju metu mes vis dažniau kalbame apie visuomenės sveikatą. Galbūt tai yra todėl, kad pasidarė aišku, vis tik tai yra paprasčiau vykdyti prevenciją, saugoti savo sveikatą, nei paskui sveikatą gydyti. Pagrindiniai visuomenės sveikatos priežiūros vykdytojai savivaldybėje yra visuomenės sveikatos biurai. Todėl šioje konferencijoje daugiausiai bus kalbama apie visuomenės sveikatos biurų veiklą. Šios konferencijos idėja kilo bendraujant su visuomenės sveikatos biuro direktore Renata Nevulytė, laikinai einančia direktorės pareigas. Todėl, kad mes vis girdim, kad biurai blogai dirba, nesimato biurų veiklos ir tiesiog supratom, kad reikia tos informacijos ir žmonėms. Reikia informacijos ir visuomeniai, ir politikam, kas yra ta visuomenės sveikata, ką tie biurai veikia ir ką mes galim padaryti bendrom jėgom, kad ta visuomenės sveikatos priežiūra būtų geriau vykdoma savivaldybėse. Į šią konferenciją mes buvom planavę sukviesti Panevėžio apskrities visuomenės sveikatos priežiūros įstaigų, asmens sveikatos priežiūros įstaigų atstovus ir politikus, bet pradėjusi organizuoti, supratom, kad vis tik tais ši tema yra labai aktuali, nes atsirado daug norinčių dalyvauti šioje konferencijoje ir galiu pasakyti šiandien drąsiai, kad šioje konferencijoje dalyvavo atstovai iš visos Lietuvos, tiems, kuriems rūpi visuomenės sveikata. Suvažiavo labai daug visuomenės sveikatos biuro atstovų. Tai rodo, kad vis tik tais apie visuomenės sveikatą mes turim kalbėti, apie ją reikia kalbėti, reikia dalintis patirtim, reikia mokytis iš savų klaidų, reikia mokytis iš kitų klaidų. Galbūt iškeliant problemas ir jas aptariant visiems kartu galima rasti ir priimti įvairius sprendimus, kurie padėtų gerinti visuomenės sveikatos priežiūros paslaugų teikimą ir jų kokybę. Rezultatai šitos visos biurų veiklos ir visuomenės sveikatos priežiūros, jie negali būti vienadieniai ir jų negalima greitai parodyti. Mes pamatysim po 10, po 15 metų biurų veiklos rezultatus, kai užaugs dabartinė karta, kurią mes pradedam mokyti. Nes prieš kiek metų apie visuomenės sveikatą buvo tikrai labai mažai kalbama. Panevėžio teritorinių ligonių kasų atstovai pristatė informaciją apie prevencinių programų vykdymą Panevėžio regione. Yra vykdomos įvairios profilaktinės programos, kurias finansuoja teritorinės ligonių kasos. Jų įgyvendinimas kartais stringa, nes dar yra kur teikti paslaugas, plėsti paslaugas, nes įsisavinamos ne visos lėšos skirtos teritorinių ligonių kasų. Ir čia gydymo įstaigos, asmens sveikatos priežiūros įstaigos, tai prie šito galėtų prisidėti ir visuomenės sveikatos biuro specialistai, skleisti informaciją, kvies žmonės, pasitikrint sveikatą nemokamai, nes yra profilaktinės programos, kurias apmoka teritorinės ligonių kasos. Visuomenės sveikatos biurai stengiasi informaciją apie visuomenės sveikatos ugdymą, išsaugojimą, perduoti bendruomenėse, mokyklose, visuomenės žiniasklaidoje. Šiaip informacijos galima daug labai rasti ir internetiniuose puslapiuose. Konferencijos organizatorių vardu norėčiau padėkoti visiems atvykusiems ir svečiams, ir lektoriams, ir visiems dalyviams, kurie atsišaukė į mūsų kvietimą, visiems nebejingiams visuomenės sveikatai, kurie rado laiko atvykti į Pasvalį, nors suvažiavo ir iš Klaipėdos, ir iš Ignalinos, iš visos Lietuvos, nepabijojo ilgo kelio. Tiesiog norėtųsi pasakyti visiems nuo širdo ačiū. Vaškų kultūros centre buvo surengta 5-oji Pasvalio rajono kaimo bendruomenių konferencija, kurioje dalyvavo po 4 delegatus iš kiekvienos rajono bendruomenės, rajono seniūnijų seniūnai, vadovai bei kiti svečiai. Konferencijos dalyvius pasveikino Vaškų seniūnijos seniūnas Kęstutis Jasėnas. Ši jūsų susirinkimo konferencija yra 5-oji
ir kaip ir jubiliejinė galbūt, nors negalim pasakyti jubiliejinė, bet penktoji. Ir tikriausiai pats didžiausias pesimistas gali pasakyti, kad į kaimą ateina tikrai dideli darbai, žmonės daug daugiau jau jungiasi į savo grupelės, į veiklos grupės. Ir aišku savaime, šis jūsų susirinkimas yra tam ir pašvestas, kadangi, kaip visi žinom, didžiuliai pinigai ateina į kaimą, o jeigu jų nepaimsim, mum niekada nedovanos nei anūkai, nei proanūkiai. Apie jaunimo laisvalaikio organizavimą ir užimtumą bei vykdomus projektus plačiau papasakojo Pasvalio rajono savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vyriausioji specialistė Vida Stokienė. Mes turim problemą, kuri ne tik tai Pasvalio rajone, jinai yra visoje Lietuvoje. Tai nėra tinkamų sąlygų jaunimo verslumui ir jaunimo išvykimo iš Lietuvos. Ir jeigu matote, bandžiau pavaišyti, tiesiog pasinaudojau skaidrę, kur nustatė, buvo tyrimas įvykdytas, mokslininkai nustatė, kad kodėl tai atsitinka. Paprasčiausiai mes kartais šalia esančių jaunų žmogaus nepastebime. Arba kai pastebime, nu žinom, visiems savo vaikas, arba savo kiemo vaikas, nu ką jis čia išmano. Aš geriau žinau, kaip reikia, ir nelabai jo mokomis ir klausia. O jeigu iš tikrųjų mes atsigręžtum į jį, jeigu pasikalbėtumėm su tais vaikais, o kurie pasikalbėjo, žiūrėkim, kokių gražių dalykų padarė. Paprasčiausiai reikėjo išgirsti. Per mažai girdim vienas kitą. Mes turim nuostabų dalyką – tautinį paveldą. Jį turim, bet nežinom, ką su juo daryti. Tam ir yra puikiausia VVV programa. Du žmonės šiandien salės sėdė – Paulius Petkevičius ir Helena, kuri tikrai, jie jums prieisit ir jiems tikrai jie turi tokių gerų dalykų, gali pasakyti, ir minčių, kad šiandien išnaudokite tą susirinkimo vietą ir apie tai pasikalbėkite su jais. Nemokam tai, ką žinom ir turim gero, perduoti kitiems arba pavydėjimu, ką jie ten sakysiu, va turiu ir turiu užsislapsinęs. Arba paprasčiausiai nesugebam, nes nežinom taip tai padaryti, kad būtų patrauklu. Bet visą tai galim padaryti. Jeigu išnaudosim visą tai, kas yra kaime, nuo pačio seniausio žmogaus, jis turi tokią patirtį, jis turi tokį protą, jeigu jį išnaudosim. Ir jauną žmogų ugdysim, kad jis būtų su visom verslo žmogaus. Konferencijoje dalyvavęs Pasvalio rajono savivaldybės mero pavaduotojas Povilas Balčiūnas kalbėjo apie renginių organizavimą kaimo bendruomenėse ir saugumo palaikymą. Iš tikrųjų, kiekvienas jūs žino daug gražių pavyzdžių, kai kaime jaunimas su vyresniais taip nuoširdžiai bendrauja, tai galim pradėti, kad ir nuo Deglėnų. Taigi jaunims padėjo sukurti bendruomenę, susirinko krūvom, pradėjo dainuoti, pradėjo eilėraščius deklamuoti, o pagyvenę sako, kuo mes prastesni, negi iš kelmo spirti. Tai jie tada pasirodė vaikams. Gimė bendruomenė, vykst glaudus gražus bendradarbiavimus. Žadeikoniai, gino seno, renginius kas pradėjo vesti, kai dar bendruomenės nebuvo, kūrimosi stadijai. O tai iš tikrųjų bibliotekos aktyvus ir tie malonus, jauni, gražus žmonės. O argi galim šiandien nairius įsivaizduoti be jaunimo, be talkų, be švenčių. Jie netgi priekaištauja, kad iki pirmųjų gaidžių norėtų šėlį. Tai iš tikrųjų geras priekaištas, bet aš manau, kad su savo vyru sekantį kartą susitars. Ir tikrai galės iki pirmųjų gaidžių šitos dalykus daryti. O pasižiūrėkim Kemėnai, kokios nuostabios gražios šventės vykst Kemėnuose, kiek žmonių privažiuoja, kiek žavaus, gražaus jaunimo ten dalyvauja. Iš tikrųjų, mėla širdžiai, ir čia jokia sutartim neįvardinsi, tiesiog vyksta išties malonus bendravimus. Grūžiai net gaisras neišskyrė ir tik tai dar labiau sutvirtino, rėmė pečius, vieni kitiem padėjo ir padėjo ne tik gražiečiai, padėjo aplinkinės bendruomenės ir vėl tie bendruomenių rūmai gražiai stovi, vėl vyksta ten iš tikrųjų nuostabus dalykai. O kalbant apie valakėlius,
Nagi visi žino, kad ten vala pusė valakėlių ir muzikuoja, ir groja, ir šoka, ir dainuoja, ir koks ten, ir kas ten nevyksta. Tai irgi nuostabus, nuostabus pavyzdys ir tiesiog sektins pavyzdys. Žvirgždė, matau nuostabę žvirgždę. Kokios ten vasaros šventės. Ir to jūsų gražioj klėteliai ir jaunimui vietos užtenka tam namelį, ir senimui, ir pasportuoja, ir pabaliavoja gal kartais. Viso būna, bet ne jaunimas. Tai daro saugia. Tai va, aišku, būtų galim apie kiekvieną bendruomenę šitaip gražiai kalbėti, bet jūsgi patys žinot, kas vyksta ir, aišku, gal maloniau, kai pagiria, bet pasižiūrėkim, kad ir kultūros namai, bibliotekos, mokyklos, iš tikrųjų, aš manau, kad vyksta tas gražus, nuoširdus bendradarbiavimas. Pasibaigus konferencijos svečių pasisakymams, koncertavo Vaškų kultūros centro saviveiklininkai. Apie Pasvalio rajono kaimo bendruomenės plačiau papasakojo Pasvalio rajono bendruomenių sąjungos pirmininkas Stasys Butkus. Šita konferencija, penktoji, tai tartum jubiliejinė konferencija ir malonu apžvelgti nueitą kelią. Ir iš tikrųjų, jeigu ankstesnės konferencijoje dalyvavo žymiai mažiau bendruomenių, bendruomenės buvo dar įsiblaškiusios, nežinojo savo patirties, neturėjo praktikos. Tai šiandien atėjo į šitą konferenciją žmonės su tam tikrais įdirbiais ir iš tikrųjų padaugėjo į bendruomenių skaičius. Jeigu anksčiau buvo 18, 15 tik tai bendruomenių, tai šiandien į konferenciją susirinko 43 kaimo bendruomenės. Bendruomenio atstovai šiandien kiekvienas išreiškė tą didelį troškimą, kad ir toliau bendruomenės gyvotų, kad jos atneša tam tikrą indėlį į mūsų šiuolaikinio rajono įsivystymo planą, kad kiekviena kaime būtų sprendžiami geriau socialiniai klausimai. Ir iš tikrųjų, gražus rodikliai, kurie šiandien mes galim pasidžiaugti, tai gražus bendruomenių bendravimas su jaunimu. Jaunimas yra toks gabus. Ir iš tikrųjų jaunimo aktyviai dalyvauja ne tik sportinėse varžybose, bet aktyviai įsijungia ir bendruomenių veiklą. Bendruomenėse jaunimas išmoksta to pilietinio ugdymo klausimus, patiria tą praktiką, bendrauja su suaugusiais žmonėmis, pamato jų klaidas, pamato jų atliktus darbus, įsijungia į bendrą veiklą. Ir manau, kad tas glaudus bendravimas, kuris šiandien ragina priimtą rezoliuciją ir toliau tęsis, dar aktyviau suaktyvės bendruomenių veikla ir jaunimo tarpusavio ryšiai. Pasvalio kultūros centre koncertavo legendinė roko grupė Laiptai. Nors šiai grupė jau 25 metai, jie savo žiūrovus nustebino jaunatviškumu. Grupės vadovas, vokalistas Henrikas Balčiūnas, atlikėjas Audronis Grincevičius, grupei daug roko muzikos energijos suteikė jaunesni ir visai jauni muzikantai. Henriko sūnus Darius, grojantis klavišiniais,
mušamaisiais Simas Olechnavičius, kurio tėtis Rytas pasvaliečių ansamblyje yra grojęs bosinę gitarą, Jurgis Sakalauskas solo gitarą ir Darius Kontaučiūnas pasvaliečiams žinomas kaip Kostė bosinė gitarą. Amžiaus jubiliejų švenčiančią grupę Laiptai pagerbė seni jų bičiuliai. Roko grupė Raganiai atskridusi tiesiai iš Izraelio. Ši grupė 70-aisiais susibūrė Kaune, tačiau iširo. Po 8 metų jie vėl susibūrė Izraelyje. Su pasvaliečiais jie bendravo ir anksčiau, yra daug koncertavę Pasvalio rajone. Kultūros centro foje žiūrovams puikia nuotaika dovanojo Panevėžio grupė Acoustic Jazz Quartet. Thank you.
Jubiliejiniame koncerte abi grupės vėl susitiko Pasvalio kultūros centro scenoje. Koncertą pradėjo raganiai. Jie visas dainas atliko tik lietuvių kalba. Senas ir naujas savo kurtas dainas, o koncertą užbaigė 70-ųjų metų repertuaro daina Žvilgsnis, kurią vėliau yra atlikęs ir laiptų vadovas Henrikas Balčiūnas. Laiptai savo gerbėjams dovanojo ir roko muziką, ir bliuzą, ir rock'n'rollą. Laiptus su jubiliejiniu koncertu pasveikino seni ištikimi bičiuliai – Eugenijus Malinauskas, Rimas Želvys, Antanas Maželis, o Algis Mikalauskas įteikė druskos, kad lipdami laiptais jie nepaslystų.